Labas rytas. Tai Rasa, dar vieną savaitę čia jau artėja Briuselį pabaiga. Vakar vakare gavau padėkos laišką, kaip pasirašęs Molotovo-Ribbentropo pakto rezoliuciją iš Jungtinių Amerikos valstijų Kubos disidentų. Tai Molotovo-Ribbentropo rezoliucija atrodo eina ir toliau, taip sakant, jos poveikis nesustoja. Ir aš gavau, bet dar nespėjau atsakyti tiem laiško autoriams, labai apsidžiaugiau, nes ne tik Kremlius sureagavo, kurie labai audringai sureagavę buvo, bet vat ir kitoje Atlanto pusėje žmonės pastebėjo, pamatė. Ir šią savaitę, kaip žinai, man buvo toks įdomus įvykis, kada į estų socialistų mūsų gerų draugų suorganizuotą konferenciją irgi Ribbentropo Molotovo tema, buvau paprašyta pabaigoje ten truputį apie rezoliuciją papasakoti. Ir po to, kai aš pradėjau pasakoti apie Kremliaus reakciją ir ponios Marijos Zacharovos, urmo rusų reakciją, specialų pareiškimą, žengė žingsnį tokia graži moteriškė. Aš galvojau, čia viena iš dalyvių tiesiog pasirodo, Rusijos ambasados prie ES atstovė atsiųsta pasižiūrėti, kas čia vyksta. Ir jinai tokiu arogantišku veidu sako, o jūs žinote, kaip pasibaigėsi ponios Zacharovos laiškas, pareiškimas, kad istoriją palikim istorikams. Nu ir tada aš turėjau atsakyti visų akivaizdoj, truputį įkvėpiau oro, nes iš tikrųjų reikėjo greitai sumastyti, ką jau čia atsakyti. Na ir pasikalbėjom. Šiaip viskas baigėsi tuo, kad jinai perklausė manęs, tai jūs nenorit, kad istorija būtų palikta istorikam, o aš paaiškinau, kad kai Rusija bus tokia kaip Vokietija, taip pat įveiks savo istoriją, tada ir bus istorikam. Žinot, sakau, tai sako, aš galiu tai parašyti į savo užsienio reikalų ministeriją, kad jūs nenorit istorijos palikti istorikam. Aš sakau, žinot, parašykit savo užsienio reikalų ministerijai, kad aš tikiu, kad Rusija taps demokratinė valstybė kada nors. Tai iš tikrųjų matosi, reakcija vis dar nepasibaigė Kremliaus ir matyt vienas iš tokių principinių nuostatų, kas jos labiausiai yra sunervinę, yra tai, kad rezoliucija yra labai aiškiai pasakyta, kad antrą pasaulinį karą pradėjo Hitlerio Vokietija ir Stalino Sovietų Sąjunga. Būtent. Ir šita nuostata visiškai nesukėlė jokių diskusijų parlamente. Absoliučiai. Visos politinės grupės, kurios dalyvavo rezoliucijos redagavime, absoliučiai nekvestionavo šito, kaip savaime suprantamas dalykas. Ir Kremliui tai yra skaudu todėl, kad tai visiškai greuna jų pasakojimą, jų naratyvą, kad jie čia yra pagrindiniai kovotojai su fašizmu ir panašiai. Tai... Bet Andriau, žinai ką, jau mes čia daug apie tai esam kalbėję, dabar tu pakalbėk trupučiuką apie pagrindinės aktualijas, labiau įsigilinęs, gal čia Brexitas kabo ore vėl sureikšmintas šią savaitę, vadovų taryba prasideda, nu ir Turkija, aišku, aktualija. Tai, na, iš tikrųjų, Brexitas, aš čia taip esu po jo karas, kad sakau, Europos kontinentas turi dvi problemas ir abi jų susijęs su... taip sakant, arba buvusiam imperijom, arba su imperijų žlugimu dabar vyksančiu. Tai aptarėm vieną Rusijos imperijos žlugimą ir kaip jie niekaip negali su savo istorija susitvarkyti. Na, Brexitas iš tikrųjų šią savaitę galbūt atrodo, kad šia paskutinė žinios jau gali vykti ir pagaliau pasiektas susitarimas, kas be abejo yra svarbu. Aš žinai, čia trupučiu, kai įsiterpsiu irgi, čia labai svarbu pažymėti, tas jaučiasi visur, visi pavargo nuo Brexito. Net ir Europos Sąjungoje jau norisi kažkaip išspręsti, aš taip jaučiu šitą klausimą. Tai tas natūralu, nes jau čia tęsiasi turbūt jau kiek, 3 metai. Ir net ir parlamente jaučiasi, kad jau niekas diskutuoti nebenori. Bet čia verta iš tikrųjų pasižiūrėti šiek tiek atgal. Ir pabandyti atsakyti patiems savo klausimą, o kodėl iš tikrųjų taip įvyko, kad Britai apsisprendė, štai balsavo ir apsisprendė išeiti iš Europos Sąjungos, ar čia Europos Sąjunga ko nors yra bloga. Na tai aš jau sakiau, mano manimu viena priežasčių yra tai, kad Britams vis dar labai sunku yra susitaikyti, nors jau prabėgo kažin kiek metų, jau kelios kartos pasikeitė susitaikyti su tuo, kad jie nebėra pasaulio galybė. Kuri... Nors šiaip labai stipri valstybė. Stipri valstybė, bet kažkada, kaip jie patys sakė, reiškia, saulė nenusileidžia Britų imperijos teritorijoje. Tai dabar Londonui būti po Briuseliu yra, taip sakant, Britams sunkiai tai yra priimtina.
Tai čia viena. Nėra tiesa, nu, mes irgi nesam po Briuseliu. Nu, mes nesam po Briuseliu. Su Briuseliu esam, aš taip sakyčiau. Bet, nu, mat, žmonių mąstymas, man atrodo, yra labai paprastas. Nu, mes labai senai buvom tą imperiją, tai dėl to jau užmiršau. Tai čia viena priežastis. Antra priežastis, iš tikrųjų, tai, vat, ko jau aš ir sakau, kad, na, imperijų, taip sakant, toks mentalitetas žmonių sąmonė, jis išlieka pakankamai ilgai. Ir tas postimperinis sindromas ir Britam neleidžia pasijausti nuo tokia normalesnė europinė valstybė. Lygiai tas pats su Rusija. Lygiai tas pats su Rusija, tik tai tiek, kad Rusijos tas toks imperijos žlugimas, jis yra žiauresnis, jis yra, na, taip sakant, žmonės sunkiau jį priima. Nostalgijos ir agresyvumo yra daugiau ir dėl to. Nors, žinai, truputį paprieštarausiu tau. Rusija tai nori plėstis, jinai nori vėl tapti, daugiau žemių paimti. O Britai, kaip juokavo vienas toks humoristas, vakar mum abiem teko būti vienam renginy, Britai nori nepriklausomybės. Ne, tai suprantama, kad tu šį skirtumą galima atrasti ir visaip galima šitai vardinti. Bet lygiai taip, kaip aš tikiu, kad, na, kažkada Britam vis tiek pavyks įveikti tą iki galo ir nors ir dabar jau čia einam prie atsisveikinimo ir galbūt va, šitom dienom kaip tik bus pasiektas sutarimas. Bet aš manau, kad Britai neturi galimybių kažkaip labai toli nuo Europos nutolti. Ir tas būtų svarbu iš tikrųjų, kad tie santykiai liktų kiek galima intensyvesni ir ypač saugumo srityje. Ir gali būti, kad kada nors, na, Britai irgi supras, kad gal vis tik tai geriau būti prie to stalo visiems kartu, Europos Sąjungos stalo, negu kad kažkur tai klaidžioti vienimo atskirai. Aš irgi manau, kad taip tikriausiai bus ir čia su keliais ekspertais teko kalbėti, kad vis tiek tas atsiskyrimas dabar toks emocinis daugiau, jisai įvyks, bet paskui neišvengiamai tie santykiai eis per visokius susitarimus, sutartis ir panašiai. Ir dar vienas dalykas, man atrodo, lietuviam labai svarbu tiem, kurie mūsų klausosi, mes susitikimuose gaunam klausimą apie Brexitą. Ir kur nors Facebook'e žmonės rašo, va, čia Europos Sąjunga, žiūrėkit, byra, griūva. Ir atvirkščiai, paradoksas, bet Brexitas labai suvienijo Europos Sąjungą. Ir niekad senai taip bebuvę yra, kad Europos Sąjunga šitokios skirtingos valstybės taip vienu balsu derėtųsi su Didžiąją Britaniją dėl išstojimo. Nebuvo jokių praktiškai didelių įtampų. Ir, kas svarbiausia, nebesigirdi jokių kitų egzitų. Buvo prieš su Britų referendumu kartu ėjo Niderlanduose, partijos atsirado tokios, kurios bandė tenai jau išeidinėti. Šiandien tylu, visi pamatė, koks tai yra procesas, kokį chaosą sukelia ir daugmaž viskas baigėsi. O ką manai dėl Turkijos? Na, tai baigiant dar dėl, tik tai gal dėl Brexito, tai iš tikrųjų, na, man jau kartais gaila darosi iš tikrųjų Britanijos kaip valstybės jos piliečių, nes visko gali būti, kad pats susitarimas jis dar nereikš, taip sakant, ramybės atėjimo. Nes, na, Britanija reikia atsiminti, kad yra skirtingų regionų, yra Škotija, yra Šiaurės Airija. Ir visi žinom, kad škotai nelabai nori likti pačioj Britų, taip sakant, sąjungoje, Didžiojoje Britanijoje ir nori likti Europos sąjungoje. Tai gali būti visko. Gali būti ir škotų referendumų ir panašiai, taip kad istorija, taip sakant, taip lengvai nepaleidžia Britanijos. Na, lygiai taip pat istorija yra ir didelė dalim priežastis to, ką mes matom artimuosiuose rytuose. Tai Turkijos invazija dabar į Siriją, į kurdų teritoriją, na, yra iš vienos pusės sąlygota to, kas vyko po Pirmojo pasaulinio karo. Kai sienos tų pačių didžiųjų, tuo metu imperinių valstybių, Britanijos ir Prancūzijos gale, taip sakant, sienos vidurio rytuose buvo nupaišytos, na, taip, iš akies maždaug. O Turkija jau susitraukė ypatingai, mano imperija visa susitraukė kaip kurdų stipri tauta, didelė tauta, negavo nepriklausomybės, valstybinės nepriklausomybės ir todėl visą laiką, taip sakant, tas jų, taip sakant, noras turėti savo valstybės pastoviai yra ir verda, ir kunkuliuoja, Irake turi autonomiją, Sirijoje dabar irgi išsikovojo tam tikrą autonomiją. Turkai nenori duoti jiems kažkokį nepripažįsta. Kiek teko kalbėti su turkais pačiais, tai taip ten tokia ideologija paskleista, kad nėra kurdų. Nėra kurdų, mes visi vienodi. Čia visi trupučiuką kurdai, visi trupučiuką turkai. Na, tai suprantama ir to, taip sakant, sprendimų čia paprastų nėra.
Bet faktas, kad turkų invazija dabar į Sirijos teritoriją, na, vėlgi įneša labai daug įtampų, nerimo, čia pilni koridoriai Europos parlamente diskusijų. Kitą savaitę greičiausiai bus ir diskusija Strasbūre. Bus diskusija Strasbūre ir diskusijos, ar čia vėl nepasipils didžiuliai pabėgėlių srautai. Na, galų gale pasiekmė viso to yra tai, kad Asadas su Putinu, taip labai supaprastintai šnekant, įėjo į tą kurdų teritoriją, jau pačių kurdų prašymų, kad padėtų apsiginti nuo turkų invazijos, tai vėl Putinas čia kažkokia švenčia pergalę. Na, trečias dalykas, iš tikrųjų, ką tenka čia girdėti, kas man taip kartais rėžia ausį, na, tai labai daug priekaištų girdėsi Europos parlamente, Jungtinių Amerikos valstijų vadovybei, kodėl jie išveda savo kariuomenę. Na, Amerikoje irgi skirtingos nuomonės dėl to. Jo, tai tas suprantama, bet man tik tai vienas nu, toks vis nepaleidžia jausmas, kad europiečiai nėra labai sąžiningi. Nu, aš nesu didelis Trumpo gerbėjas jo tvitų ir jo staigių sprendimų, bet jo pasakymas, kad vidurio rytai yra 6000 km nuo Amerikos ir čia keli šimtai km nuo Europos, sakysim, Italijos pakrančių, nu, jie kai ką reiškia. Tai, labai gerą momentą. Tai kai Europa kaltina Jungtinės valstijas, kad jos patraukia savo kariuomenę, čia dėl to kyla sumaištis Europos pasieniuose, liaudiškai tariant, tai iš tikrųjų kyla antras klausimas, tai jau ką pati Europa. Tai va čia atsigrėžia iš karto į tą klausimą, kur dabar visi čia taip jau bando Makronas, kiti taip gan arogantiškai kelti klausimą, mes čia kursim savo autonomiją. Mhm. Nu tai kurkim tą autonomiją, bet pasižiūrėkime į realias galimybės. Karinė autonomija. Karinė. Turiu galvoj Europos tokią strateginį savarankiškumą karinį. Ir va, pažiūrėkit pavyzdys. Tai be Amerikos nežingsnio. Ir staiga visi, norėdami kuo greičiau nuo tos Amerikos būti labiau nepriklausomi, staiga atsisuka Amerika. O kodėl jūs išėjot? Ne, tai čia vienas dalykas, bet iš kitos pusės tai aš todėl nematau loginio prieštaravimo tame, kad Europos Sąjunga, na, turėtų tam tikrą galimybę sutelkti savo nedidelės galbūt karinės pajėgas, kurios kaip tik būtų skirtos tokiam regioniniam konfliktam spręsti aplink. Na, Turkija jau čia nebūtų vien tik tai regioninis. Bet tai gal nereikėtų kariauti, gal reikėtų tiesiog stabilizuoti situaciją, bet vienas dalykas vėlgi, kad, na, mano manimą, Europa turi pati visų pirma pasistengti pasirūpinti tuo, kas vyksta aplinkėje. Bet Andriu, žinai, tu esi sakęs, mes irgi Europa. Tai čia jau ir mūsų dabar atsakomybė. Ja, tai aš už tai. Bet sakėjai labas rytas visiems, nors kiti gal žiūrės vakare ar netgi kitą dieną. Tai vis tiek tas laikas neguminis, mums čia labai norėtųsi daug ko papasakoti ir tikrai darosi vis įdomiau ir įdomiau, beje, pasakyčiau, Europos parlamente, nors iš pradžių buvau taip trupučiuką ir šokiruota to išrinkimo, kaip čia reiks pradėti dirbti, pats tai jau visiškai kaip žuvis vandenį čia jautiesi. Kitą savaitę mes bus sesija Strasbūre, tai irgi pabandysim papasakoti. Jau esu minėjus, Strasbūrą čia politikai vadina Strasbūru, nes ten toks tempas, toks lakstumas didelis būna, kad ir visiems tas pats. Tai, Andriau, susveikinkim. Ačiū labai, aš jau turiu bėgti kitą susitikimą. Aš irgi taip pat susitinku, dabar vat toj pat susitiksiu su Taivanio užsienio reikalų viceministrų, kurie irgi vat, į mūsų Lietuvą žiūri kaip į Europos Sąjungos dalį, svarbią dalį, kur jie nori labai bendradarbiauti. Ačiū.